Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Visi savi. Laida Visi savi remia Varlė LT, prekybos centras internete, prekiauk per Varlė LT, integracija per 48 valandas. Daugiau informacijos Varlė LT, /marketplace. Sveiki gyvi mėly žinių radio klausytojai, eteryje laida Visi savi, aš jos kurėja ir vedėja Kristina Savickytė, šalia mane sėdi režisierius Tomas Smulkis. Labas Tomai. Labą dieną. Be didelių pristatymų labai nustebau. Iš dalies su savim, nes tiesiog užteko tik režisierius, paprastai kitus tenka pristatyti įvairesnėm tom, nežinau, pavadinkim, etiketėm, profesijom. Ir pati šituo savo, kaip čia pavadint, efektyvumu, greitumu nustebau. Tomai, iš tikrųjų susitikom ne šiaip su, nors man tiesą sakant, pats ir seniau buvo įdomus žmogus, aš mėgstu žmonės iš kultūros lauko, meno lauko kalbėtis, aš ten jaučiuosi matyti saugiai, aš pasigilinu į tam tikrus dalykus, bet susitinkam su pačiu ant tokios slenkščio svarbaus tau, tai yra tavo debiutinio filmo Žmonės, kuriuos pažįstam, premjera kino teatruose, va tuo iš poros dienų. Kaip jautiesi dėl to? Tai labai džiaugiuosi, kad pagaliau galima bus parodyti filmą. Ir labai smagu, kad yra galimybė parodyti fiziškai, kas šiais laikais jau atrodo tarsi tokia retenybė arba ekskluzyvas kažkoks. Tai jausmas labai geras, iš tikrųjų labai norisi pasidalinti, nes ilgas procesas buvo, kažkaip labai norisi parodyti visiems ir gauti kažkokį ryšį, pajusti kaip žmonėm pasirodys mano šitas darbas. Paklausiu, kaip jautiesi kontekste artėjančio filmo, bet šiaip, kaip tu? Bendresnė prasme. Pats lyg ir kvieti kalbėtis ir, aišku, žinoma, atsiverti eteriją, gal ne taip norisi kaip draugams, bet tiek, kiek gali. Kaip tu bendrai? Bendrai aš visai neblogai. Sakyčiau, labiau gerai negu neblogai. Daug dirbau, tai dabar šiek tiek vat, galiu susikaupti ir atsidėti premjerai ir tėjančiai, tai tas labai smagu. O šiaip kažkaip labai ramu, man atrodo, kad šitas karantino laikas man jisai labai davė tokių gerų dalykų, kažkokio tokio sustojimo, buvo galimybė pertvarkyti namus, pernešiau visas spintas, visas pusės įmanomas pertvarkiau, tai kažkaip vat, atrodo, kad susidėlioja nemažai dalykų per visą šitą laiką. Pats esi iš Klaipėdos, taip. Bet jau laikai save vilniečio. Nežinau, kažkaip tos etiketės man visą laiką labai gazina, kad čia ar vilnietis, ar klaipėdietis, nežinau, nes klaipėdietis irgi, kaip ir mano tėvai yra atvykę iš Klaipėdos į Klaipėdą, tai sakykime irgi kaip ir nėra ten trečia karta ar kaip turėtų būti, tai šiuo metu gyvenu Vilniuje ir gerai čia jaučiuosi, tai vat, čia yra šiuo metu yra miestas, kuriame aš esu būnu, darau dalykus ir gerai jaučiuosi čia, tai ta prasme tada vilnietis. Per karantiną šiaip mes pajutome, bent jau aš pajutau, kad yra dalykų, kuriuo ilgiuosi, kai kurie tie dalykai po truputį grįžta, kaip ir filmų premjeros kino teatruose, arba tiesiog filmų žiūrėjimas kino teatruose, teatrai, galbūt muziejai, galerijos, tarkim, aš ko ilgėjausi. Bet kalbant, grįžtant dar prie Klaipėdos, nori truputį sugražinti, ar yra ko ilgėsi ten ir ką norėtum iš ten pasiimti ir turėti čia? Taip, tai iš tikrųjų labiausiai ilgiuosi vėjo. Labiausiai iš visko. Labai labai pasilgstu vėjo. Tiesiog, nes prisimenu Klaipėdą ir ypač galbūt rudenį, labai dažnai rūkai, galbūt dėl to, kad marios ir daug vandens aplinkui. Ir tas toksai košintis vėjas eini ir atrodo, tas vėjas toksai už tave gerokai galingesnis. Tai vat šito jausmo aš labai labai pasilgstu Vilniuje. Aš labai gerai žinau, nes aš irgi gimiau ir žaugau Klaipėdoje ir dabar bandžiau pasimatuoti. Ir taip pat pasilgau, nepasakyčiau, bet aš labai pajuntu jūrinį vėją, jeigu aš kur nors nuvažiuoju ir tu iš karto pajunti ir tas yra atpažįstamumo jausmas. Bet sakyčiau, kad vėjas, na,
nu, toks dalykas, kuris labiau trukdo negu padeda. Kaip taip pasilgti tokių dalykų? Čia aš vėl pagal save. Taip. Ne, kažkaip tai vat gal ir dar būtų galima pridėti prie vėjo šitą erdvę, nes Klaipėda yra labai tokia horizontali, tai man atrodo, kad labai daug perspektyvos tu matai, tiek būdamas prie jūros ar šiaip paprastai mieste jis vis tiek toks gana žemas. Tai šito irgi pasilgstu šiek tiek, nes Vilniuje atrodo kartais, kad toks šiek tiek trūksta oro, nes viskas taip labai suspausta, tai to trūksta, bet vėjas, iš tikrųjų, jisai man kažkaip tai galvojant apie tą laiką, kurį aš pragyvenau tenai, man jisai visą laiką duodavo tokio kažkokio gero minčių išvalymų, nes būdavo atrodo, kad kažkokios problemos, aišku, aš buvau tuo metu paauglys, tai tos problemos matyt kitokios negu dabar. Bet buvimas tame vėjyje tau kažkaip labai sudėliodavo visus dalykus. Tu atrodo, ten jau pergyveni, kad čia viskas blogai ir tu naini iš tą vėją, atsistoji vėjyje ir tada pabūni kurį laiką ir tu supranti, kad viskas ten gerai. Tu galvoji, tai jisai tarsi taip prakošia. Tai vat šito jausmo gal labiausiai pasilgstu. Klaipėdai baigiai Balsio menų gimnaziją. Ar tas yra, man atrodo, kai vaikai, na, atsiduria tokioje mokykloje, yra du keliai. Vienas, kad tėvai lyg ir seka vaiko kažkokiu, nežinau, polinkiu noro, kitas, kad tėvai patys labiau nori tam tikros aplinkos savo vaikų. Kaip buvo tavo atveju, jeigu pameni? Mano atveju buvo taip, kad aš pats labai norėjau. Aš taip nelabai prisimenu, nes aš gana mažas buvau tuo metu. Bet kiek tėvai pasakojo, tai kad aš labai veržiausi visą laiką į šitą mokyklą, kad aš labai norėjau piešti, kad man labai aktualu buvo būti kažkokioje meninėje erdvėje, tai tarsi. Bent jau mama sakė, kad aš pats grįžau iš mokyklos, nes Balsio gimnazijoje dailės skyrius būdavo tuo metu tik nuo 5 klasės. Tai aš pradėjau tada mokytis toj mokykloje ir kažkaip mama sakė, kad aš grįžau ir kažkaip pareiškiau norą, kad norėčiau tenai mokytis ir tada buvo stojami egzaminai ir aš ten atsidūriau šitą mokykloje. Bet tai kaip pats mokysi, jau tebe buvo, nes kai aš dar gyvenau Klaipėdoje ir mokiausi esančioje muzikos mokykloje, tai ten buvo tik berniukų gimnazija. Ar tavo laiku jau buvo pasidarius mišri, žinau, kad paskui kažkur persivertė. Jo, jau mišri buvo. Mišri ir gal netgi sakyčiau, kokiejus 5 metus jau prieš man ateinant jau buvo mišri mokykla. Supratau, kažkaip neišsilaikė tas. Ne, kažkaip tai išnyko šitas berniukų licėjaus prototipas. Berniukų licėjaus galvoju, ar čia irgi galbūt galėjo būti priežastis, nu kartais būna ir taip, iš tikrųjų, kad taip, žiūriu dabar į savo planą ir galvoju, kurią pusę, nes labai noriu pereiti prie labiau dabartinės dalies, prie paties kūrybos ir nežinau, ar čia reiktų taip jau labai girtis tuo, bet paties filmo Rojus beieškant pasižiūrėjau vakar besiruošdama laidai. Tai čia nesigiriu, nutinka ir man, bet taip. Labai džiaugiuosi, kad radau prieinamą Lietuvos kino fondo puslapyje. Ir kalbant apie ten, tada vėl man susišūkė, dėl ko aš į tą Klaipėdą patį gražinau, kad Stokholmą pats nupiešė kaip kažkokį svajonių miestą, bet ten irgi yra jūra, ar ne? Ar čia aš gal vėlgi padariau šitą išvadą, o kaip tau pačiam atrodo, kas vis dėlto padarė Stokholmą tavo svajone? Tai iš tikrųjų gal net dabar taip retrospektyviai žiūrint atrodo gal net ir naivų kažkuria prasme, bet kažkaip Stokholmas buvo toksai miestas, kuris mano aplinkoje vis ateidavo apipintas kažkokių legendų, kad tai yra ten labai gražus, kad labai daug salų, labai daug to kažkokio. Iš tikrųjų net ir mano bočius pasakodavo, kad kai užšaldavo jūrą, jie eidavo pasivaikščioti iki Gotlando, kas yra visiškai, ta prasme, taip, nu, neįmanoma. Bet net ir iš vaikystės kažkokia visą laiką atrodo ta jūra ir ten, kas už tos jūros yra kažkas tokio labai įdomaus, stebuklingo, ką norėtum pamatyti, paliesti. Tai gal kažkuria prasme tai pradėjo fiksuotis. Ai, bet įdomu, iš tikrųjų, taip, mes žiūrėdami nes jūrą galvojom apie tai, kas už jos. Geras. Taip. Ir toks, tai tas buvo vienas iš tokių dalykų, kurie mane domino. Ir po to pradėjus mokytis jau Vilniuj, muzikos teatro akademijoje, tada atradau Švedijos kiną, ko prieš tai nežinau, tai tas labai mane sudomino. Man labai labai patinka švedų kalba, tai pradėjau savarankiškai mokytis Vilniuj būdama švedų kalbą, šiek tiek pagrindus kažkokius. Ir taip labai natūraliai ta tokia svajonė, tai pradėjo augti kažkokiais realiais dalykais ir aš tada ten atsidūriau. Tai va toks, kažkaip buvo toksai kelias iki tos svajonės, jeigu taip galim pavadinti.
padarykime dabar pertrauką, Tomai, ir labai grįšim. Labai noriu truputį dar ties šitą svajonę pabūti ir pagyventi, bet labai kviečiu likti su Žinių radiju. Visi savi. Grįžtame į Žinių radijo studiją, eteryje Visi savi, aš esu vedėja ir kurėja Kristina Savickytė, ir šalia manęs sėdi režisierius Tomas Smulkis. Pradėjome prieš pertrauką kalbėtis apie paties dokumentinį filmą, trumpametražį Rojaus beieškant, ir ten tu kalbėjai šiek tiek apie svajonę patirti, nežinau, pagyventi, atsidurti Stokholme, apie patį miestą kaip apie svajonę, bet ir sakiau, labai dar noriu pakalbėti, ai va, apie ką galvoju vėl. Labai norėjau, dar tas aspektas man labai patiko, toksai padrasinantis, nes filme yra ypatingai pradžioje yra ta svajonė miesto, tada yra svajonė, jau kuris taiga pradeda virsti tokia didelė svajonė padirbėti su režisieriumi, kuris pačiam patiko ir su juo susitinki. Bet tada vyksta tas toksai, nu, nežinau kaip pavadinti, toks marinavimas laikas, ar ne, tu matyt kažką ten veikia, aišku, švedėjai tuo metu, kai filme atrodo, kad tu nieko neveikiai, bet ten yra po dviejų savaičių paskambinau, po mėnesio, sakiau, kad jau pro šalį, ar ne, ir vis tie, ir tada supratau, kad gal, jeigu su režisierium pakalbėčiau, bet aplink karalių yra tarnai, ir man kas patiko tame marinavimas laike, kad, nu, nemetėj, o vis kažkaip atkakliai kažką, ir paskui po kiek laiko nusiuntėj tai, ką filmavai, ir po metų gavai atsakymą, jeigu taip trumpai vėlgi papasakot siužetą. Kas, kaip tu galvoji, suteikia jėgų, drąsos, nežinau, vėl ir vėl prašyti, grįžti, o nepasakyti, ai, nu, buvo, nebuvo. Jo, čia gal įdomus klausimas, bet iš tikrųjų aš manau, gal mano būdas yra toks, kur aš nesu linkęs pasiduoti. Man taip, aš tiesiog nelabai mėgstu pralaimėti, aš nelabai suprantu, kad kažkas nesigauna, tai tarsi atrodo natūraliai mano būdas yra toks, kuris yra linkęs išbūti, išlaukti ir kažkaip tai pasiekti vienaip ar kitaip tai, ko tu norėjai. Tai gal šitas labiausiai buvo padedantis elementas visam šitam laukime. Bet iš kitos pusės gal buvo labai įdomus tas laikas, jeigu, sakykime, iš tikrųjų, nes kaip ir atrodo, kad filme nieko nevyksta, tai realiai taip ir buvo, kad nelabai kas ir vyko tikram gyvenime. Bet kadangi aš pasirinkau kažkokį tokį stebėjimo poziciją, kad aš tada pradėjau stebėti tą patį miestą, pradėjau ieškoti kažkokių atspindžių, nes tas režisierius yra Rojus Andersonas, ir pradėjau ieškoti jo filmo atspindžių realiame gyvenime. Ir tada tas irgi man buvo labai neįtikėtinas kažkoks dalykas, kad aš jų labai daug radau. Nes atrodo, tas filmas labai toksai, kaip čia pasakyti, toks atrodo labai nerealus, iš tikrųjų visa jo stilistika darbo tokia labai kažkuria prasme sukonstruota, atrodo, tarsi viskas vyksta scenoje, bet kai tu išeini į gatvę ir tu prabūni kažkurį laiką ten vieno ar kitoje vietoje, tu pradėjai matyti, kad tai yra kažkokia realybė, iš tikrųjų tokia. Tai va šitas dalykas tada irgi pradėjo kažkaip tai užkabinti ir atsirado vis daugiau ir daugiau smalsumo ir kažkaip tai matytas išlaikė visą tą laukimo etapą. Žodžiu, būtas padėjo, bet padrasnimas galėtų būt, kad čia tas, žinai, belsk ir bus atidaryta. Tai žmogui, kuris galbūt nedrįsta, tai tebūnė tokia žinia. Taip, visiškai man atrodo, kad labai svarbu nepasiduoti, nes man atrodo, kad net ir jeigu rezultate tas finišas kažkoks netoks, kokio tu norėjai, bet tas yra labai svarbu, kad tu tą padarėjai. Man atrodo, kad tas praėjimas to proceso, kurį tu pasiekė įdamas iki to finišo, man atrodo, jis yra iš esmės labai naudingas mum asmeniškai kaip žmonėm. Dabar noriu jau truputėlį persikelt prie filmo, kuris toj pasirodys. Iš ankstinė jo premjera, žmonės, kurios pažįstam, jau buvo kino pavasaryje, jau tam tikrų kažkokių atsiliepimų galbūt irgi susilaukė, ir yra žmonių, kurie jau matė ir supranta kontekstą. Aš taip pat filmą mačiau ir dabar galvoju, kaip čia labai neišduoti ir nesugadinti to įspūdžio, bet nemažai pačių pasakojai šitos interviu, kuriuos aš irgi suklausiau. Tai surišant to, ką pats sakė, irgi labai man nuskambėjo tuose paties pasakojimuose žodis išbūti. Ir tas išbūti man kažkaip sustatė į vietas filmo lėtumą, kuris, pasakysiu atvirai, mane truputį erzino, ypač pirmoji daly. Ir kalbant apie lėtumą,
tai yra tam tikras štampas, kad tas lietuviškas filmas, kinas, čia ne filmas, kinas, yra lėtas ir tas toksai stereotipinis matymas, nu, na, jeigu jau lėtas, tai tolygų blogas. Taip, taip, taip. Aš tada klausiu paties, ar tu nebijojai va šito tokios tam tikros iš ankstinės žiūrovų nuostatos ir pasakysiu, aš irgi pradžioj to lietumo erzinus, paskui jis pradėjo man, na, aiškėti ir atsirado prasmė. Bet ar tu nebijoji va, to iš ankstinės nuostatos, nes vis tiek kuriam filmą, taigi, na, plačiai auditorijai, taip, ne, tik, taip, taip. Ne tik siauram ratui. Tai kažkaip, tiesą sakant, aš apie tai labai negalvojau daug, jeigu taip atvirai kalbant. Tai labai gerai, dėl to, kad kažkaip man atrodo, kad temas, kurias mes pasirinkom analizuoti šitam filme ir patį tokį toną filmo, tai kažkaip man labai norėjosi jį daryti lėtą. Ir iš tikrųjų kartais aš galvoju, kad jisai net per greitas kažkuriam vietom. Ta prasme, kad tas lėtumas, man atrodo, jisai taip labai natūraliai išaugo iš bendrų temų. Nes man atrodo, kad jeigu aš būčiau kažkaip suskubėjęs ir, sakykime, ten montaže padaręs labiau dinamišką filmą ar dar panašiai, tai man atrodo, kad mes būtumėm praradę tą galimybę išbūti, vat, ką ir sakėm prieš tai, kad, nes man atrodo, kad tas momentas, kurį aš rodau filme, ar ne, kad žmonės eina iš vieno taško į kitą ir mes stebime, kas vyksta tuo metu, koks procesas vyksta jų viduje, tai man atrodo, kad jisai įmanomas tik tai išbūna, nes ir yra didžiausia mūsų problema, kad mes turim kažkokį iššūkį arba problemą ir mes tada iš karto einam į kažkokį arba labai greitą sprendimą, arba randam kitą veiklą ir tada viskas taip tarsi tiek užauga, užsivelia ir tai, kas tenai liko, mes taip ir niekada nebepamatom, nes man atrodo, mes bėgam nuo to susidūrimo su savim. Aš labai girdžiu tą, nes man išbūti, būtent šitas išbūti yra be galo sunkus. Neįtikėtinai sunkus dalykas ir pandemija nori, nenori privertę tai padaryti irgi. Taip, taip. Ir susitikti tokiame amžyje, taip. Suprasti, kur tu bėgdavai, taip, o tas darbai labai aš girdžiu tą. Nes man atrodo, taip, tas kažkaip labai svarbu buvo ir labai įdomus iš tikrųjų sutapimas, kad filmą rodome po pandemijos arba dar esant pandemijai, jeigu taip galim sakyti. Tai kad irgi, man atrodo, kad didžioji dalis žmonių, jie kažkaip labai panašiai jaučiasi kaip tie herojai mano filme. Tai tarsi jie irgi yra priverstinai sustoti ir kažkaip tai išgirsti, kas jie yra iš tikrųjų. Tai vat, man atrodo, tame aš matau kažkokią sąsają tarp filmo ir dabarties laiko. Dar vienas dalykas mane truputį nervino, nu, taip aš įvardinu nervino, bet tiesiog matyt rezonavo galbūt labiau ar ne, aš taip pasakiau kaip paprastas žiūrovas. Ir tas toks, na, tas tylėjimas ir tas neišsikalbėjimas, kurio irgi filme yra, ir aš kaip tik nesiniai, bet aš apie tai irgi, apie tą temą labai galvoju, nes nelabai seniai skaičiau knygą, nu, ir dabar labai gražu, bet ne, berods vadinasi Vidinis getas. Istorija yra apie žmogų, kuris prieš pat karą antrąjį pasaulinį pabėgo į Pietų Ameriką, bet jo šeima liko čia ir jo šeima buvo, na, žuvo holokausto metu. Ir tas žmogus, jis tiesiog nutyla. Ir o istorija rašo berods jo sūnus, ta prasme toks jis kaip rašo apie savo tėvą, kuris tylėjo. Ir aš tada toj knygoj supikau, kad mes visi žinom, kad išsikalbėjus mums palengvėja, ar ne? Ir lygiai taip pat filme aš vat, pajutau tą tokį truputį pyktį. Nu kodėl tu negali pasakyti? Ar čia pats Tomai galvoja apie tai, kad būtent vat akcentą uždėt ant to, kad nu, yra žmonių, kurie na, neperlipa tos lenkščio kalbėtis. Taip, taip. Čia manau, kad buvo vienas iš pagrindinių atspirties taškų iš esmės tas. Ir tai yra kažkuria prasme man artima pačiam, nes kažkaip man atrodo, kad mes tiesiog su žmonėm, kurie yra arčiausiai mūsų, mes nekalbam, nes yra daug dalykų tokių tarsi savaime aišku, ko iš tikrųjų nėra, man atrodo, niekada.
šitam pasaulyje, kad nėra savaime aiškių dalykų. Bet tas nekalbėjimas yra toks labai įsišaknyjęs mumise, nes man atrodo, arba jeigu mes kalbam, tai mes kalbam tokį apie labai paviršių kažkokį tarsi, kad o čia veikiau, dariau, ten rodai nuotraukas kažkokias ir panašiai. Telefone, ką labai matau, dažnai net susitikęs su draugais, kur atrodo, jie pasakai istoriją ir iš karto iliustruoja ir tada tas dėmesys persikelia į mediją kažkokią ir tada atrodo, to tikro pokalbio kartais ir nevyksta, vat kas man kažkaip labai liūdina, kad tokio, atrodo, kartais labai pasilgsti to tikro pabuvimo ir būna kartais net nustembi, kad susitinki su draugais ir grįžti namo ir tada galvo, o, kažkas įvyko susitikimas, o kartais nevyksta. Tai man atrodo, kad čia yra labai toks mums artimas visiems dalykas, tas nekalbėjimas arba net ir kalbėjimas, bet paviršimis irgi kartais galėtų būti prilyginamas nekalbėjimu, man atrodo. Bet pats pradėjai nuo to, iš tikrųjų užsiminiai, paskui, aišku, nuėjai galbūt daugiau pokalbius ir su draugais, bet su tais artimais, nu, ir draugai gali būti artimi. Bet ar nėra taip, kad mes nekalbam, nes mes, nežinau, bijom, mes saugom? Taip, mes visiškai bijom, saugom ir tas svarbiausia, man atrodo, nesvarbiausia, bet toks labiausiai, kaip čia pasakyti, gazinantis dalykas yra, nes mes tarsi saugom, nes rodo, aš kaip aš, bet kaip čia vat sureaguos kažkas, vat sakykime ten, net ir visiek, jeigu kalbant filmo kontekste, ar ne, galima būtų prisiminti Arūno Sakalausko personažą ir tarsi kaip ir yra aišku jiems matyti tarpusavyje, kad jie gyvena būtent tokį gyvenimą, bet jie to garsiai neįvardina ir tas tarsi toks nebilus susitarimas, kažkuria prasme mažina skausmą, aš nežinau, kaip čia pasakyti, nes rau, jeigu pasakysi garsiai ir įvardinsi, tada kažkas suduš ir tada, kaip sakant, nebebus kur slėptis, tai va, to dabar kol kas dar yra kur pasislėpti, tai man atrodo, kad tai kažkaip šita situacija gal labiausiai iliustruotų tą tokią baimę kažkaip tai būti atviram su artimiausiai žmonėm, kas atrodo kartais labai keista ir sunku suprasti, kodėl taip. Padarykime dar vieną pertrauką, būtinai grįšime į Žinių radijo eterį. Šalia manęs režisierius Tomas Mulkis. Labai kviečiu likti su Žinių radiju. Visi save. Grįžtame į Žinių radijo studiją. Prie mikrofono Kristina Savickytė. Šalia manęs sėdi režisierius Tomas Mulkis. Kalbamės apie kalbėjimąsi. Na, kaip įdomi čia dabar, koks išėjo apibendrinimas. Bet jeigu mūsų pokalbį įsijungėte tik dabar, tai priminsiu radio klausytojams, kad jį visada galite rasti Žinių radio interneto svetainėje www.žiniuradijas.lt, taip pat jis vėliau nugula ir YouTube bei Spotify platformose, susiraskite ten, kur jums patogu. Jeigu norite pasiklausyti arba net pasižiūrėti, kaip mes čia studijoje puikiai abudu atrodome su kaukėmis. Bet galvodama apie paties filmą ir apie šiaip to lietuviško kino lauką pastaruoju metu, aš pastebėjau, kad iš tiesų padaugėjo to, nežinau, aš tai pavadinsiu, gal čia irgi nelabai tas geras apibendrinimas, bet jis man atrodo teisingai atspindi tą lauką, kad atsirado socialinio kino, kuris kalba apie tokius skaudulius visuomenės rūpesčius, ar ne, nes paties filme yra savižudybių tema, ir kuri irgi, jeigu supratau, atsirado labiau galvant apie tai, kas skauda mums kaip visuomeniai, ar ne, nežinau, apžvelgiant tai neseniai, nelabai seniai buvo Marijos Kaptaradzės filmas Išgyventi vasarą, paskui buvo apie įvaikinimą ir Ernesto Jankausko, čia buvo Saša, dabar aš pati tiesą sakant, nusifilmavau nedideliuose vaidmenyse vienam filme apie alkoholizmą, kitame filme apie panikos atakas, žodžiu, nu, kažkokie va tokie va dalykai, apie kuriuos mes dažniau norim, kuriuos norim po to kilimėliu pavošti. Ir kaip tu galvoji, labai noriu, kadangi pats dirbi kino lauke, ar tu matai tą tendenciją ir gal žinai kokią priežastį, kodėl, gal turi kažkokį išvalgų apie tai? Gal pirmiausia, man atrodo, kad kažkaip ta mūsų karta, nežinau, kiek mes jau jauni arba nebe jauni, tai šita, tikrai jauni dar. Šita ten mano kurso ir jaunesni, tai man atrodo, kad kažkoks atsirado toksai kaip vienas esminių pamatinių dalykų, kad norisi kalbėti apie tai, ką mes suprantam, ką mes patys jaučiam ir matom, tai man atrodo, kad tai galbūt tapo tokiu pagrindiniu
motivatorium kalbėti apie mūsų pančius dalykus. Nes galbūt galvojant, yra ir aišku poetinių dalykų, kuriuos mes irgi matom ir žiūrim, bet atrodo tas pokalbis, nes ką ir prieš tai kalbėjom, kad filmas atrodo yra tarsi pokalbis su žiūrovais. Tai labai tarsi norisi juos pakviesti irgi atkreipti dėmesį tai, kur jie patys yra, nes ką ir kalbėjom apie tai, kad žmonės linkę nematyti arba kažkaip tai nesureikšminti arba nutilėti, nuslėpti kažkokius dalykus. Ir man atrodo, kad kai mes įvardinam, susiduriam su kažkokiam savo baimėm, tada tas gyvenimas toksai šviesesnis pasidaro. Tai man atrodo, kad gal toks yra mūsų kažkoks prieimas prie apskritai pokalbio su žiūrovais, kad mes atsispiriam nuo to, ką mes matom ir jaučiam. Tai gal toks mūsų vienijantis bruožas galėtų būti. Tai iš dalies toks kaip ir atrodo pakankamai natūralus, ta prasme, virsmo prasme, nes vat, tu kalbi apie tam tikrą kartą, ar ne, bet iš kitos pusės ta karta irgi jinai turi tam tikrą, nežinau, bazę kažkokios, paimkim, nežinau, muzikos ir teatro akademijos, ar nelaikytum to kažkokiu, tai irgi pagrindu atspirties tašku? Galbūt tai visiek yra susiję, man yra, manau. Tikrai dėl to, kad mes visi didžioji dauguma baigėm šitą mokyklą ir matyt kažkokius, nežinau, vertybinius dalykus iš ten išsinešam. Tai galbūt tas irgi gali būti viena iš priežasčių, dėl to mes einam į kažkokį socialinį kiną. Nors kažkaip tas socialinis kinas mane taip šiek tiek gazina, tas žodis. Aš žinau, aš ieškojau, aš eidama galvau, kaip galėčiau kitaip pavadinti ir neradau. Tai gal mes rasim kažkokį bendrą kitą. Jo, nes aš galvoju net ir apie savo filmą, nes kažkaip tai aš kaip tik labai vengiau to tokio socialinio. Tai socialinis man labai dažnai yra susijęs su žodžiu būtinis, kas mane taip labai kažkuria prasme gazdina. Kaip įdomu, man socialinis su kažkokia socialinė problema. Taip, galbūt socialinis dėl problemos, taip, bet pats prieimas labai dažnai atrodo, kad jis turi būti būtinis, kiek įmanoma tikroviškesnis, kad atspindėtų tą realybę, kurioje mes gyvenam. Bet kažkaip tai, aš net ir kalbėdamas apie socialinius dalykus savo filme, labai kovojau ir stipriai ėjau į tą vizualumo pusę, kad nešti tą prasme, likti tose problemose, bet vizualiai šiek tiek išlipti iš tos buities. Tai va, tas man buvo toksai vienas svarbiausių dalykų apskritai šitam filme, ta prasme, dėl formos. Bet čia taip pat kaip ir knygoje yra tiesa ir yra literatūrinė tiesa. Aš va kaip tik turėjau keletą prieš tai laidų su rašytojais ir irgi tą klausimą kėliau. Nes mes labai mums atrodo, kad nu, kas užrašyta, tai yra tiesa, bet rašytojas žino ir rašytojo amato dalis yra na, padaryti tokią tiesą, kurią mes patikėtumėm. Tai lygiai taip pat kino kūrėjo, jis turi truputį kitą įrankį be žodžių, jis turi dar ir vaizdą, tai čia matyt apie tai yra, apie tą kino tiesą. Taip, taip, taip. Manau, kad taip. Tai čia tegul tai išgirsta mūsų klausytojai, kad čia nebūtų, žodžiu, tas tikroviškumas, jis, tarkim, pavyzdžiui, vaidyboje, jis yra svarbus, ar ne? Taip, taip, taip. Kad tekstas skambėtų tikroviškai, kad tie žodžiai, scenarius prasme, žodžiai būtų gerai sudėti, kad lengva jis būtų pasakyti, kad aktorius juos prisiaukintų, bet bendrai paėmus tas tikroviškumas yra labiau, nu, tai būna tokia iliuzija, kad taip gali būti, bet nebūtinai būna. Taip, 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 nes tai nėra dokumentinis filmas, mes nerodom kažko konkretaus, konkretaus žmogaus, kuris gyvena čia ir dabar. Tai yra vis tiek sukurtas personažas, istorija galbūt pasiremta kažkuo, bet ne vis tiek yra sukurta, modifikuota, pritaikyta kino kalbai. Bet pats esi sukūręs ir dokumentinių filmų, bet ir dabar sakai, kad dokumentinis filmas, tai žinoma, yra tikrovė, bet vis tiek pagal akcentus ir pagal tai, kaip sudėlioji ir ką rodai, tai irgi gali tam tikrą istoriją papasakoti ir pakreipti visai kitaip. Taip, taip, taip. Net man atrodo, ir kadangi prisimnėm šitą Rojus beieškant mano dokumentinį, tai jis irgi kaip ir dokumentinis, bet labai mažai ten tos tokios tikros dokumentikos ar kažkokių, sakykime, realių pokalbių su žmonėm, ką mes esam pratę matyti. Ten daugiau toksai stebėjimas, kažkuria prasme, subjektyvus miesto portretas, jeigu taip galima sakyti. Tai tikrai tų formų yra labai nemažai. O pats, tarkim, negalvoji pasilikti tik prie dokumentinio filmo, ta prasme, nu, jau nepasilikai tikrai, nesukūrė vaidybinę filmą, bet ar kažkaip, ar vėlgi tie, nežinau, kažkaip atėjo be didelių, išslenkščių, be didelių sprendimų, taip, tikmė profesinė.
labai natūraliai. Nėra tokio dalyko, kad aš tikrai sakyčiau, niekada gyvenime nenorėčiau dirbti su dokumentika, tikrai taip nėra. Bet šito filmo atveju tai kažkaip labai natūraliai susiklostė, kad jisai buvo vaidybinis filmas ir kas bus toliau, koksai filmas ir tai dar irgi nežinia, ką gyvenimas pasiūlys ar kur jisai mane nukreips. Tai tikrai gana atviras mano pažiūris į vieną ar kitą žanrą. Teisingai suprantu, yra tema ir tada atsiranda forma. Bent jau mano atveju taip, kažkaip aš gal labiau... Matyt, vėl čia, jeigu grįžti dar į Klaipėdą, gal čia yra net kažkoks Balsio gimnazijos mano kažkoks tai aidas likęs, kad aš buvau dailininkas sena ir aš labai daug metų piešiau. Ir man atrodo, kad labai dažnai aš pradėjau galvoti iš vis nuo kažkokio vizualaus dalyko, kad aš turiu įvaizdį arba kažkokią formą, kaip aš norėčiau tą padaryti. Ir ten po to tema ir visa kita istorija atsiranda iš viso vėliausiai mano atveju ir va taip. Ta prasme, aš dirbu nuo to kito galo, kažkaip, jeigu galima taip sakyti. Bent jau mano asmenis toks prieimas yra nuo kažkokio vaizdinio, tada tas vaizdinys man kelia kažkokią emociją, ta emocija atspindi kažkokią temą ir tada iš tos temos atsiranda istorija, kuri padėtų tos dalykus sujungti ir ištransliuoti. Taip, bet taip, žinai, vardinai kito galo, bet aš galvoju, ar yra tas, aš tada pradėjau gaudyti save, ar yra tas kitas galas, tas impulsas toksai, žinai, kurėjo. Taip. Tai man atrodo, kad apskritai, kuo toliau gyvenu šitą žemę, to labiau suprantu, kad nėra kažkokių teisingų pasirinkimų arba taip, kaip turi būti. Man atrodo, kad kiekvienas priėjimas prie dalykų yra toks asmenis ir toks subjektyvus, skirtingas. Ir man atrodo, kad tai yra kažkoks didžiausias grožis, kad kiekvienas iš mūsų labai skirtingai prieinam prie tų pačių dalykų. Ir man atrodo, kad tai yra... Tokia didelė vertybė apskritai būti su tarp žmonių ir su žmonėm ir kažkaip pajusti, kaip jie mato, jaučia ir kaip jie prisijaukina vieną ar kitą dalyką. Būti tarp žmonių ir su žmonėm. Kinas vis dėlto, nepaisant to, kad atrodo, kad, nežinau, režisierius diktuoja ir tampo siūliukus, bet iš tikrųjų vis dėlto yra komandinis darbas. Kiek pačiam yra svarbi komanda tokiam labai, darbe? Labai svarbi. Svarbi ta prasme, kad aš labai noriu pasitikėti ir pasitikiu žmonėm, kurie su manim dirba. Ir visą laiką, čia taip skamba atrodo, kad aš jau pridaręs tų filmų milijoną, tikrai taip nėra, bet sakykime, šito filmo... Bet jau yra patirties. Yra, taip. Tai kontekste, sakykime, net ir šito žmonės, kurios pažįstam, tai buvo toks didelis džiaugsmas, iš tikrųjų, nes komandą subūrėm labai, kaip čia pasakyti, artimą man, kurie patikėjo tą idėją ir pamatė, suprato, kaip aš norėčiau papasakoti šitą istoriją. Ir tada, kai prisijungėte žmonės, tu gali atiduoti jam kažkokią dalį. Ir tas labai smagu pamatyti, ką jie siūlo, pamatyti, ką jie atneša į tavo jau atrodo išbūtą kažkokį scenarijų ar ten jau pasirašymo etape, atrodo, žinai, kad bus tik tai taip. Bet kai ateina žmonės ir jie atneša savo kažkokią individualią dalį, tas labai praturtina. Tai man atrodo, kad dirbti komandoje yra kažkoks labai didelis gėris. Tikrai nuoširdžiai, aš taip džiaugiuosi, kad mano darbas yra būti tarp žmonių, nes man atrodo, žmonės yra esmė oras. Bent jau man asmeniškai tai yra pagrindinis dalykas, ką aš turiu šitam gyvenime, tai žmonės. Galiu suklysti, bet vėlgi ieškodama informacijos apie patį radau kitą truputį kitokį darbinį filmo pavadinimą, kuriame buvo žodis normalus, ar tiesa. Dabar liko žmonės, kurios pažįstam, bet kažkas buvo su normaliais. Taip. Tai kodėl tuos normalius išmetėt, nes tie normalus labai visiems suprantami. Aš nežinau čia. Taip. Iš tikrųjų, pirmas pavadinimas buvo angliškas šito filmo, People We Know Are Confused. Ir mes tada pradėjom versti šitą pavadinimą. Ir tada vienas švertimo buvo sutrikę normalus žmonės. Va. Ir tada man kildavo klausimas, kodėl jie sutrikė, nes sutrikė tarsi kažkoks tarsi medicininis terminas atrodo mūsų kalboje. Ir tada normalus, o kas tie normalus, tai kažkaip labai natūraliai tas normalus ir sutrikė atkrito dėl to, kad atrodo tarsi angliškas pavadinimas įrodo tokį... Kai žmonės yra, žmonės, kuriuos mes pažįstam, yra tiesiog pasimetę, ieškantis kažko, bet lietuviškai taip labai sunku buvo rasti atitikmenį. A, bet čia gražus tas priėjimas, aš niekada nepagalvojau, aš galvojau, kad atėjo galutinis pavadinimas ir tada atėjo angliškas. Labai ačiū šitą istoriją.
Padarykime dar vieną pertrauką, būtinai grįšime, likite su Žinių radiju. Visi savi. Grįžtame į Žinių radio studiją, prie mikrofono Kristina Savickytė, šalia manęs sėdi režisierius Tomas Smulkis, kalbėjome apie Klaipėdą, apie jūrą, Stokholmą, du filmus, nors jų yra ir daugiau, ir filmų, prie kurių dirba ir prisidėjo tikrai, yra dar daugiau, na, nebūtinai režisieriaus pozicijai, bet režisieriaus asistento pozicijai, žodžiu, gal tą tada palikim jau šonį. Nes atėmė paskutinę dalį, aš noriu pakviesti pažaisti žaidimą tokiu pasirinkimo klausimu. Ir tie klausimai yra labiau ne tiek apie pasirinkimą, tie klausimai yra labiau apie pasivaikščiojimą tais takelis, kuris paprastai tokiam logiškam pokalbėje ir nepasivaikščiotum. Ar ne? Ir gali būti, kad tie takeliai patį Tomai nuves kur nors, tai jeigu tau norėsi eiti, tai drąsiai kalbė kažkokia kilo mintis, jeigu ne, tai tiesiog yra pasirinkimas, galbūt vienas, du sakiniai, kodėl. Ir dar ką visada leidžiu, tai leidžiu rinkti savo arba nesirinkti nei vieno. Tai tokia aš gerai esu šitą klausinėtoje. Gerai, smalsu. Tai paprastai, va, beje, iš tikrųjų pirmas mano klausimas yra, daug kalbė apie vizualumą ir filmą kalbėjo apie spalvinę gamą, kur mes dabar čia neužgavom, bet vienam iš interviu skaičiau ir apie darbą su dailininku, ir apie tai, kaip norėjai, kokios spalvos netiko daiktai kitų spalvų ar ne. Tai dabar, jeigu reiktų pasirinkti juoda ar balta spalva, kuri būtų balta, paties? Balta. Prašau, balta ir jokių klausimų. Klausytis ar kalbėti? Kalbėti. Gerai tyliu, norėčiau arbata ar kava? Kava, tik kava. Beje, aš irgi aš arbatos supratau, kad nebemėgstu. Ir geriu kavą, net tiek daug stengios gerti, bet vis tiek tik kava. Cukrus ar druska? Druska. Ne, pyragaičių ne. Kažkaip, jeigu reikia, tada galima, bet natūraliai, kad kiltų noras ten kažko saldaus, tai ne labai. Labai retai. Širdis ar protas? Širdis visiškai. Kalbi daug apie jausmus, ar ne, ir tas racionalus, kaip keista, atrodo vyras, sakytum, nu, vėlgi stereotipiškai labai racionalus, apgalvojantis, bet matai, ačiū tau už atvirumą. Planas ar spontaniški sprendimai? Spontaniški sprendimai. Asmeniam gyvenime. Darbe, planas, taip. 5 minutėm anksčiau ar 5 vėliau? Labai keičiasi. Nu, noriu toliau išgirsti. Anksčiau būdavo tarsi, bet vėlgi labai priklauso, jeigu tai yra kažkoks darbinis dalykas, tai visada anksčiau. Jeigu tai yra kažkoks asmeninis susitikimas, tai tada ir su žmogum, kurį tu labai gerai pažįsti, tai tada gali leisti savo pavėluoti. Bet čia visą laiką būna taip, nei anksčiau, nei vėliau, o gana tiksliai toks, mano, yra. Taip, stengiasi būti per tą skersinė linija, jeigu rodiklė turi būti ant to skaičius, tai aš tame skaičiuje ir jau laukiu. Kaip įdomu, nes nuo kamščiai? Aš nevairuoju, aš vaikštau pėščias, tai aš labai gerai esu išmokęs tuos paskaičiavimus kelių. Pusryčiai ar vakarienė? Vakarienė. Pusryčių visai nevalgai, ar tiesiog nesureikšminė? Dabar kurį laiką nevalgau pusryčių visai, atsisakiau. Protarpinis nebavimas? Ne, tiesiog natūraliai taip gavosi ir vakarienė, man atrodo, yra toksai kažkoks didelis ritualas, nes aš labai mėgstu žmonės ir svečius, tai labai dažnai vakarienė būna toksai procesas, kur eina žmonės. Ne, tiek maistas, kiek bendravimas, ar ne? Jo. Ir man atrodo, kad nes ryte ir taip labai sunku bendrauti, nes dar visi mėguisti, tokie bando susikaupti, susidėlioti, ko reikia, o vakare jau atrodo, gali taip tikrai pabūti, tai vakarienė. Skambutis ar žinutė? Skambutis. Iš karto tada susinepatoginau, kad parašiau žinutę. O man reikia perlipti per save, kad paskambinčiau. Ai, taip. Nu. Gal, aš nežinau, man atrodo, kad skambutis man yra labiau priimtinas, nes tu gali labai tiksliai adresuoti tai, ką tu nori pasakyti. Nes žinutėje labai dažnai būna, kad atsiranda vietos daug interpretacijai, kas mane patį kartais taip. Tiksliai adresuoti, tu turi mintį tai, kad na, yra va tas, ką mes kartais, pavyzdžiui, kokį komentarą perskaitė, ar ne socialiniai erdvėje kartais pripaišom, ar ne, kažkokia emocija čia apie tai?
Galbūt, arba tiesiog, ypač jeigu yra kažkokie dalykai, kurias nori pasakyti, sakykime, ten, nežinau, po kolegos darbo nori kažką įvertinti, ir jeigu tu parašai žinutę, tada kaip ir gerai, jeigu tai yra kažkoks labai konkretus dalykas, bet jeigu tu nori kažką daugiau pasakyti ir bandai parašyti, tai man atrodo, kad tas skaitytojas gali vienaip ar kitaip pamatyti tam tikrus sakinius, kurie po to sukelia nereikalingų interpretacijų. Arba iš viso nepamatyti, aš pastebėjau, jeigu ilgesnė žinutė parašai. Jo, irgi, tai pradžia, pabaiga. Pusės nepamato. Jeigu mes čia turėtumėm studijoje ar kažkur kitur laiko mašiną, kur keliautum, į ateitį ar į praeitį? Pasižiūrėti, ne su visam, neišsiųstumėm su visam, bet kur manau, būtų smalsu. Manau, kad į praeitį norėčiau. Turi laiką kažkokį konkretų? Kažkaip galvoju, kad labai norėčiau atsidurti tarpukario Vilniui, bet apie tai galvoju. Labai norėčiau pabūti šitam žydiškam Vilniui. Labai, labai kažkaip. Ai, paskutiniu prasme. Metu apie tai galvoju vaikščiodamas Vilniui. Aš beje irgi. Iš tikrųjų dabar pagavau, kad aš, nu, aš tiesą sakant, pati šitą klausimą žmonėms užduodu, bet nebuvau savo atsakiusi. Bet aš dabar supratau, kad aš dažnai pagalvoju apie tai, galvodama apie mūsų progresą Lietuvos, kokį mes nuėjom kaip šalis, net ir kaip visuomenė, nors mes galim daug kalbėti, kad dar daug yra to vat, nesusikalbėjimo ir tamsos, bet iš kitos pusės šalia yra tikrai labai, nežinau, fainų žmonių, jaunų žmonių, vyresnių, visokių žmonių, fainų labai. Ir šiaip, tai aš tada pagalvoju, kad kažkaip panašiai matyt buvo... Ir tam tarpukarį jau einant link, ir paskui viską taip ėmė ir atėmė. Man va šituo labiau kampu. Va taip, kad buvo, kaip sakė ten, žinai, tos ponios, kurių naktinius kaip suknelės paskui nešiojo šitie užkariautojai. Taip, taip, nes man atrodo, kad kažkaip labai įdomu pamatyti, nes kartais tam tikrais klausimais man atrodo, kad mes grįžtam taip toli atgal ir atrodo iš naujo pradedam kažką daryti, nors iš tikrai manau, kad šitas miestas ir šita visuomenė, jie jau buvo atsakę kažkokius klausimus iki tam tikro periodo. Tai vat labai įdomu būtų atsidurti ten ir pamatyti, koks jausmas yra ir kaip pasvarstyti, kaip būtų, jeigu mes galėtumėm tą tęsti nuo to taško iki dabar. Tas jausmas labai kažkaip aš tomu pastebėjau, kad su didelė, nežinau, su didelė pagarba ir dėkingumu, kad šitą mūsų pokalbį leidai sau atskleisti ir tą tokią savo, nežinau, jausmingą pusę. Tai kadangi mūsų pokalbis jau priartėjo į pabaigą, tai tikrai labai noriu šitai užfiksuodama padėkoti pačiam. Buvo didelis malonumas kalbėtis, didelis malonumas tave pažinti ir didelis malonumas ir per filmus, žinoma, pažinti, bet ir asmeniškai. Ačiū labai. Ačiū labai. O šalia manęs sėdėjo režisierius Tomas Mulkis. Aš savo ruoštų labai noriu pasidomėti ir plačiau, žodžiu, mano mūsų pokalbis nemažai tokių gražių atspalvių Tomo atskleidė, bet pasidomėti ir juo pačiu, ir jo kūrybą. O aš Kristina Saviskytė, šiandien jau atsisveikinu. Laidą galite rasti Žinių radijo interneto svetainėje www.žiniuradijas.lt, taip pat YouTube ir Spotify platformoje. Linkiu gražus trečiadienio, su manim susigirdėsite kitą trečiadienį. Ačiū ir iki. Visi savi.